Tai, kad Speedway'us Lenkijoje itin populiaru, žino visi, kurie domisi šią ekstremalią sporto šaką. Net 3 iš 12 pasaulio Grand Prix etapų šiame sezone vyks kaimininėje šalyje. Antrosios lenktynės laukia Varšuvos nacionalinėme stadione, kur tikimasi, kad motociklininkų kova stebės virš 50 tūkstančių žiūrovų. Pirmasis etapas vykęs Slovenijoje pateikė netikėtumų. Praėjusių metų pasaulio čempionas Gregas Hancockas nepateko į finalinį ketvertuką, o vicečempionas Tajus Wolfindenas atsidūrė už 8 ribų. Kokios staigmenos laukia Speedway'us aistruolių šį kartą, sužinosime stebėdami pasaulio Grand Prix antrojo etapo varžybas iš Lenkijos. Jau šeštadienį 20 val. Tiesiogiai tik per Sport 1 ir Sport 1 HD.